Castle production. Dabar Saulius Kulvietis pataiko iš trijų taškų zonos. Čižauskas. Kulvietis aktyvi. Aktyvi Vytauto pradžia. Sėkmingai ištampo gynybą. Aikštelė šeimininkai. Ir Saulius Kulvietis pasinaudoja. Prieš valiai, kad du krepšininkai aktyvi Lietuvos ryto zona. Bet Saulius Kulvietis šiandien taip pat pajautęs metimo skonį. Rungtynės Lietuvos rytas laimėjo dviem. Tačiau tai buvo vieno metimo klausimas. Tai yra didelis nuotolis tokiose. Sukyje su Klaipėdos Neptūno. Rungtynės 17 valandą. Čia Sensuom Timtynių Vaidas Paulikenas, vyriausias Žiūrių komandos treneris, kalbėjo, kad na, taip pat dažnai atakuoja iš trijų taškų zonos, netgi po 5 ir 30 tritaškio. Šeškus kreipėsi į sekretoriatą. O čia bloką gauna Donatas Sabeckis nuo Sauliaus Kulviečio. Jis, kaip ir minėjau, meta net po daugiau kaip po 5 tritaškus. Gazdauskas ir Patersonas sudaro Šiaulių komandos į žaidėjų grandį. Paklajoja šiek tiek po užsienį. Grįžo į Lietuvą, o čia Vytenis Lipkevičius. Gražina kamuolį žaidimą. Dar kartą puikus perdavimas po krepšius Saulius Kulvietis. Tomas Dimša atkovoja kamuolį. Martynas Linkevičius, Saulius Kulvietis, taiklus. Dieną nebeturėsime laisvų. Ir panašu, kad ta taktika galbūt gali veikti. Čia dabar gali būti efektinga, ne, tiesiog perdavimas Čižauskui. Ir Saulius Kulvietis iš toli.